Labas rytas, aš ir vėl čionai. Vėjuota labai. Po pusvalandžio atsidaro degalinė. Tai reikia nusipirkti atsigerti. Vėl viską išgėriau. Nes pasižiūrėjau dabar, kad sekanti degalinė tik už 60 km. Tai reikia pasipildyti atsargas. Labai. Daug žmonių jau laukia. Kai kurie nesulaukia išvažiuoja. Švinta. Juodkalnijai panašu, kad visur kalnuota ir tie kalnai tokie didžiuliai. Slėnių ir kanjonų, kurių dabar aš nepamatysiu, bet būtų smagu ateity. Panaršyti labiau tai Juodkalnija, labiau gal kalnais. Nors čia ir daug miestų tu nėra, ir tų kelių. Tai reiktų jau lysti realiai kalnus visiškai. Trečia įkalnė per 3 valandas. Dabar pusė 10 ryto jau pradėjo kaitinti saulutė. Naujai išlietas asfaltas. Dabar leisimės visą laiką. Tranzuoja. Pavėsis. Turiu 60. Dar lieka 40. Tai kokiam aš šiandien aukštį buvau, eiti savo, taip tiesiai
iki Podgoricos ir nusileisi. Fū, net pavargo rankos. Labai labai dušna. Visiškai nėra ko kvėpuoti. Kai taip karšta, kaip šiandien, tikrai tas jaučias labai, tai aš dažniausiai stoviu dažnai pavėsi, bent keliom minutėm. Ir aišku, daug skysčių. Iš viršaus nuleidžia akmenis per tavams dėžėmėm. Kaip čia smagiai atrodo, einu aš į lysiu irgi. Palieku čionai daiktus, nuėsiu čionai. O po to va centras maždaug pasivažinėti ir tada važiuosim link Albanijos šiandien. Kol kas susidariau įspūdį, kad Juodkalnijos sostinė, tai nėra kaip ten. Nėra, kad labai patiktų, bet kadangi sostinių kelionė, tai visgi susipažinti galima ir su ja. Vis tiek smagu atvykti bent kartą. Trylikta diena, penkta sostinė, dabar jau galvojas. Atsigaivinau ir varom į centrą ir tada apžiūrėsim centrą, varysim link sienos vėl. Tai jau dabar turiu 110 km ir reikia dar pavalgyti kažkur čia. O šiaip vandenėlis, tai čia šaltesnis, bet labai geras vanduo, skaidrus toksai. Yra viskas vietoj, labai gerai. Nusipirkau magnetuką. Tai buvo net ir jį sunku nusipirkt. Oi, labai prastai jaučiuos po šiandien saulės. Dabar tik vandenį geriu. Reikia, manau, judėti už miestą, ieškoti nakvynės vietos ir anksčiau šiandien eit miegot. Įdomiau tokiom gatvelnom pasivažinėti šitoj sostinėj, negu per centrą, galėčiau tiek pasakyti. Nu, nepatiko man šitą sostinę, aš nelabai naiko įspūdinga, man nėra tokių traukos objektų, kur man patiktų. Čia jau Slovenija. Čia ne Juodkalnija. Dabar ieškojau, kur pavalgyti galima būtų to tradicinio maisto, nes tikrai šitą šalis turi ką pasiūlyti, bet taip prastai, kad bijau ir valgyti kažką tokio. Manau, važiuoju į parduotuvę, vaisių pasiimsiu. Kažkaip nenoriu rizikuoti.
Ir važiuosim šiandien jau iš miesto, pats laikas. 5 valandas. Tai 2 valandas dar iki nakvynės paieškau. Laukiau iki sienos. Ir atsintė žinutę, kad baigas internetas. Nes man tiko dar ta pati kartelė, kur aš pirkau Bosnijoje. Ir su tuo internetu ir buvau dar šitoj šaly. Tai labai gerai gavas. O sim kortelę jau Albanijos turiu. Pati. Arba kaina, pavyzdžiui, dešos. Eurais čia. Galim paimt tokią. Mėsytę. Viską čia daug. Saldai. Apsipirkau, bet pasakyčiau taip, kad kol kas Bosnijoje buvo pigiausia. Juodkalnijoje man su Kroatija yra brangiau. Sostinė lieka už nugaros. Važiuojam į Albaniją dabar, į kitą sostinę, Tiraną. Pasieksim ją rytoj. Čia apie 150, tai dar, manau, rytoj vakare tam būsiu. Hello. Alergija. Kas čia mane sukanda. Gal rasim krantą prie ežero. Čia dar vakaro pabaigai nemažas kalniukas prie sienas. Esu nu minus 135 ir esu prie pat sienos praktiškai. Kadangi jau yra 7:30 ir tuoj bus tamsu, o čia tokio dar tokio 5 namų gyvenvietė yra. O čia plotas man patiko visai. Einu patikrinti. Galima būtų čianai šiandien nakvoti. Galima būtų palapinę pastatyti kažkur čia. Aišku, prie kelio, bet ir prie gyvenamųjų, ir prie sieną. Aš jau tikrai jaučiuosi pavargus, būtų smagu jau įsmaguoti. Dabar kiekvieną vakarą irgi turiu apvinioti su izoliacija šitą lanką, nesulaužiau ir ką tik sulaužiau dar ir galinį. Ta patį reiks daryti dabar su kuliuku. Tai, va, puikiai laiko tie kuliukai ir su izoliacija, aišku, kreiva šleiva, bet nieko pati. Sulaužiau, pati susitvarkau. Ir čia jau su temą, vos nuo ko pasistačiau, va. Ir eisiu aš mėgoti, nes noriu jau. Pavargau. Taip, prieš vakarą visada maždaug taip viskas pas mane ir atrodo. Dviratį šalia, palapinė čia, su kilimėlis mėgmušės judai, palapinė, svarbiausia daiktai. Visa kita čia visada guli. Ir va tokios vietos, tai man visai patinka, kai netoli kelio. O žiūrėk, kaip pražiūrėjo Albanijos. Kalnai ir ežeras matas. Visos 13 dienų buvo įtemptos. Krūvis jaučiasi, bet šiaip visiškai jaučiuosi gerai. Miego prasme noriu pamiegot. O viskas gerai. Patinka Balkanai. Kadangi jau kaip ir rytoj pusės kelionė, kadangi jau pasieksiu 6:00, kaip ir sostinė. Va, rankos visos pusės.
kaista viskas. Kai karšta yra, tai manoma minti. Blogiausia yra tai, kad organizmas nenori priimti to maisto. Jisai nori tik kokių vaisių ar ledų tokio gaivumo. Bent jau man taip yra. Ir aš negaliu valgyti mėsos per tokį karštį. Čia yra blogai, nes reikia energijos panašiai. Karštis, kaip ir minti, netrukdo, bet jis trukdo valgyti. Išvada mano tokia. Pakviečiu, kad žiūrit. Šitam kantelį juos išsimegot. Ir viskas. Ate. Pusė 9. Pats tas. Galima eiti nuo pat. Nes rytoj geriau anksčiau atsikelt, nes šviesiau rytais. O vakarys dabar jau suprast. Viskas. Aš būnu kartais taip pradėjau pradaryta, kad kartais matyti visada viską. Ir užsigu visada aukščiau, kadangi kad neįeitų kokios krūzdėlės nuo žemės.